Zbignevai, per tuos 25 metus, iš tikrųjų technologiniam pasaulyje, tai labai daug dalykų pasikeitė. Mes čia, žinai, galim kalbėti apie tai, kad perfokortas per tą laiką pradingo, ir tarsi perfojuostos, dar kažkokie tai dalykai. Bet kaip Bluebridge'o, kaip kompanijos, žinai, nu, kažkokie dalykai turėjo išlikti. Manau, kad turbūt kaip ir gyvenime yra vietų, kurie pasiduoda vystymui. Ir tai yra būtina, kad gyvenimo kokybė gerėtų, bet yra tam tikras vertybinė standartai arba pasirinkimai, kurie yra to mėly ir jie laikosi, tu stengiesi pagal juos gyventi visą gyvenimą. Tai vienas iš pasirinkimų, pradedant šitą kelionę, kas liečia produkto sprendimų krepšelį, tai mus jungia iš kokybę. Tai yra kintama savoka, bet tai labai gerai pamatojama. Ar iš tikrųjų nauda, kuri ateina su klientui ir investicijos, sakykime, jie turi gerą atsiperkamą. Iš įmonės gyvenimo taško, tas, kas aš tikiuosi vis 25 metus ir gyvena, tai yra požiūris į santykį. Santykį, kuris yra įmonės viduje. Santykį, kur yra tarp įmonės tiekėjų, tarp įmonės klientų. Ir jos pagrindas, bent ta, ką aš norėjau prieš 25 metus padaryti, tai telpa į vieną žodį, kuris yra pakankamai platus, tai pasitikėjimo. IT profesijos, ar sakykim, rolės sudėvinimas, jis turbūt daugiau buvo ne pas mus, o buvo pas pačius klientus, nes IT visą laiką pas juos buvo kažkur šalia. Dabar, kai aš taip suprantu, šitas požiūris kardinaliai keičiasi, nes IT tampa netgi jau strategijos dalimi. Ne? Tai yra tas, kuris draivina daug industrių. Tai yra, dabar jau yra iš tikrųjų kliento lūkesčiai ir IT lūkesčiai yra jau tie patys. Tai aš manau, čia įvyko esminis reiškia, pokytis. Kai mes kalbam apie klientą, tai yra jo verslo poreikius ir kaip gali IT patenkinti, tai viena iš pagrindinių turbūt sėkmės ir istorijų yra tai, kad jeigu tu turėsi sprendimą, produktą, paslaugą, bet kas, kurį jokių lūkesčių netenkina, tai nu, 25 metus turbūt tikėtina nelabai išgyvensi. Niekad negali būti sėkmingas projektas, jeigu tai yra tik tai tiekėjo pusė. Atsakomybė už sėkmę visą laiką yra abipusė. Tai, o be abejo, nu, tau visą laiką bus lengviau bendrauti su tuo tiekėju, su kuriuo tu turi bendrą istoriją, su kuriuo turi teigiamas emocijas, tu turi daug gerų bendrų projektų jau padarytų, nes tai stipriai nu, sutrumpina ir palengvina, kaip sakant, sprendimo paiešką. Šiek kitokį turbūt pėtsaką Bluebridge'as paliko IT industrijoje, kad būtent mes būtent to keliu stengiamės nuo pirmų dienų ir užsitarnauti tą savo įvaizdį, pasitikėjimą pas klientus su kiekvienais metais.